Labas, šiandien norėčiau kalbėti apie intuiciją ir pakalbėti, kaip ypač eidamas dvasiniu keliu, nors asmeniškai aš pajutau savo, kaip yra pamokos daugiau pasitikėti savo intuicija, bet jeigu visą svorį dedi ant tos kojos, tada tampi disbalansuoto ir vakar kilo mintis, pagalvojimas, kiek daug dalykų eina prieš intuiciją ir galutinai veikia daug palankiau, negu jeigu tik siekčiau eiti intuityviu būdu. Ir tas pavyzdys buvo, kol aš bėgau. Man patinka bėgti žiemą su trumpom kelnėm ir rankovėm, kai pradžioje tai atrodo, kad labai šalta ir toks daug kas žiūri mane, kad kaip aš koks nors kvailys. Ir kas įdomu su daug šitokių priešintuityvių sprendimų ar atradimų yra, kad taip pradžioj, kai pradedu bėgti, man šalta. Bet dažnai praeini tą etapą nuo pradžios čia iki kažkokį etapą ir tada persijungia. Ir, pavyzdžiui, dėl bėgiojimo, tai po kelių minučių mano kūnas įšyla ir pasidaro net patogiau bėgti, taip mano kūnas gali ventiliuotis. Čia kaip pavyzdys, kaip pereini tą barjerą, tai sąlygos pasidaro daugiau sinergingos, tai kaip su sinergija veikia. Ir kitas geras pavyzdys yra pastovėti ant vinių. Tai aš tik praeitą metą pirmą kartą patyriau, kas tai yra ir galvojau, o kam tai? Ir pirmą kartą atsistojau ant to, iš karto jauti tą skausmą ant kojų, kaip bada, nes visas svoris padalintas ant visų tų vinių. Ir intuicija sako, nulip nuo čia, tu save žaidi. Bet eidamas prieš intuiciją, tu pasilieki ant to ir taip pat kaip pradžioj, tu išlauki, išlauki, išlauki ir tada kažkurio momentu nebeskauda. Ir daugiau iš to gauni. Ir taip pat su badavimu, kad pradžioje labai sunku išbadauti, bet tada tavo kūnas daugiausia gauna tų privalumų. Norėčiau pasidalinti, pagalvoti, kaip, kuo remiesi, ar remiesi pilnai intuicijos ir ar palieki sau vietos paeksperimentuoti ir eiti prieš intuiciją, patirti, ar yra kažkas dar toliau užslėpta už to. Nes intuicija turi savo vietą, šios visai nenoriu neigti, bet jinai ir dvi pusės monetų. Jeigu remiesi tik vieno pusės monetų, tai tu kartais ir nukrenti. Bet tas balansas yra kaip išsilaikyti ant šono monetų ir galėt suktis tarp abiejų galų. O gal tenai noriu užbaigti su paskutiniu pavyzdžiu. Toks gan ekstremalus, kaip pagalvoti prieš intuityviai gali išgelbėti tavo gyvenimą. Tai paskaičiau apie vieną sykį, kai buvo toks staigus miško gaisras kur nors Kalifornijoje ir Vašingtone. Ir kaip sparčiai šitie gaisrai plečiasi. Ir tuo metu buvo girininkai tame, ten, kur dego netoli, ir matė dūmus iš toli. Ir
Intuicija sakė bėgti. Ir visi kiti bėgo, o vienas žmogus, nu, patyręs, suprato, kad, nu, bėgti jis neišbėgs to gaisro. Tai jisai nubėgo iki lauko ir jis dar mažesnį gaisrą sukūrė aplinko jį. Ir kas gavosi, kad šitas mažesnis gaisras sudegino visas žolės ir sukūrė vietą, kur kai tas didesnis gaisras atėjo, nebebuvo ko deginti. Ir jis vienintelis iš tų, kuris išgyveno. Tai pagalvokit, kai ta, jeigu turit kažkokių sunkių padėčių, kartais, kad galėtų užgesinti ugnį, reikia daugiau kūro užpilti.